Na, o kaip gimė mintis apie RST kliniką ir kokios pagrindinės vertybės mus lydė? Tai aš atsimenu pačią pirmą dieną, kai tik tai atvėrė kliniką duris, mes nusprendėm, kad tai turi būti pačios aukščiausios kokybės paslauga, kokia gali būti šiai dienai. Tai buvo pirmasis Lietuvoje aleksandrito lazeris, kurį mes įsigijome. Tai yra vienas brangiausių ir šiai dienai aparato, nes žinom, kad tų aleksandrito lazerių yra labai daug ir pigių. Ir pigių procedūrų, tačiau kodėl būtent šis, kodėl jis vadinamas aukso standartu iki šiol, todėl, kad tai buvo pats pirmasis pasaulio aleksandrito lazeris, kuris yra sukurtas ir iki šiol būtent šis JAV Candela Medical lazeris laikomas auksiniu standartu. Žinoma, jo kaina yra gerokai didesnė negu visų kitų aparatų esančių rinkoje būtent aleksandrito lazerį, todėl ir procedūros yra šiek tiek brangesnės. Tačiau tikrai ta kaina yra žymiai pigesnė negu kas mėnesį atlikti procedūras ilgainiui plaukelių šalinant vašku ar kitais stipuliacijos būdais. Tačiau kaip šis lazeris atsirado mūsų klinikoje ir kodėl būtent jis ir kodėl tiek daug gerų sėkmės istorijų, na ne veltui. Todėl, kad iki to laiko aš turėjau irgi patirti šalindama plaukelius ir matydavau, kad tarp procedūrų plaukelių tarsi ir nėra, tai būdavo su kitais aparatais, tačiau po 8 ar 10 procedūrų plaukelį atekdavo per trumpą laiką. Tuomet dar nebuvo įkurta RST. Ir nuo pat pirmos dienos, kai buvo įkurta, aš sau pasižadėjau, kad aš turiu žmonėms suteikti pačią geriausią procedūrą, patį geriausią efektą, koks tik tai įmanoma šiai dienai pasaulyje. Todėl buvo atrinkta daugybė renginių, kol aš pati įsitikinau ir man buvo atlikta procedūra ir aš supratau, atlikus procedūrą, na tarsi po 2 savaičių plaukeliai turėtų augti, tačiau nebuvo nei po 2 savaičių, nei po 3, nei po 4, nei po 6, nei po 8 ir tada man pasirodė didžiulis klaustukas, kad tas lazeris išties skiriasi nuo kitų. Tas lazeris tikrai kainuoja, yra didžiulė investicija klinikai, labai mažai klinikų gali įsigyti tokius aparatus, tačiau ta kokybė ir žmonių rezultatai, kurie džiaugiasi, atlikę vos kelias procedūras, kad tie plaukeliai netaugo iš vis. Tai buvo pirmasis mūsų lazeris, jisai vadinasi aukso standartu iki šiol ir tai buvo pati pirmoji investicija RST klinikoje. Tačiau mums reikėjo plėsti paslaugų spektrą ir tuomet mes rinkomės kapiliarų lazerį. Ir tada aš supratau, kad mes jau turim vieną aukso standartą, kitas lazeris negali būti blogesnis, jis turi būti irgi aukso standartas. Ir taip vienas po kito pasipylė aukso standartai. Šiai dienai mes jau turim jų apie 40 rūšių, o viso virš 200 renginių klinikose. Tai yra visi tie lazeriai ir aparatai, kurie šiai dienai aukso standartai, kas tai yra geriausia technologija būtent tai problemai spręsti. Na ir taip tos inovacijos viena po kitos pildė mūsų kliniką, nes tos kartelės mes tiesiog negalėjom nuleisti. Negalim atlikti žmogui procedūrą, prasto aparatu ir sakyti, kad jis geriausias. Na tai tikrai iš tikro tai ne apie mūsų kliniką ir ne apie mane.